Nu, o kitas pranešėjas yra Paulius Augūnas, įmonės Moderni izoliacija vadovas. Jis skaitys pranešimą tema Moderni izoliacija, inovatyvios izoliacinės medžiagos ir sprendimai renovacijos srityje. Labdien visiem. Viceministras prieš pradedant konferenciją minėjo apie proveržį renovacijos srityje. Tai mes pabandysime truputėlį irgi parodyti, kokie galimi sprendimai, kaip pasikeitusios iš tikrųjų medžiagos, kurios galėtų padėti proveržį pasiekti. Čia palyginimui tiesiog trumpas skaidrė, kaip atrodo medžiagų storiai, lyginant tradicinės medžiagas ir modernias izoliacijas. Ką mes gauname ir kur yra privalumai modernių sprendimų naudojimo renovacijai. Tai būtent yra, kad naudojant šitas medžiagas nereikia įrenginėti vėjo izoliacijos, jos lengvai pjaustamos, frizuojamos, lengvai ir greit sumontuojamos. Toliau jos yra ilgamžės, nekeičia savo savybę ir praktiškai per visą pastatą gyvavimo ciklą. Noriu atkreipti dėmesį, kad dirbant su šitais sprendimais, kuriuos toliau pristatysiu, darbai vyksta daugiau negu du kartus greičiau negu su tradiciniais sprendimais. Tas yra iš tikrųjų labai svarbu, siekiant pagreitinti procesus. Taipogi buvo paminėta ir labai svarbu ne tik patys skaičiukai, kaip ir sakė viceministras, bet ir kiti parametrai, tokie kaip gyvenimo kokybė. Taip. Tai vat, naudojant plonesnius atitvarus, mes ką gaunam, didesnį šviesos srautą į patalpas, gaunam didesnį apžvalgos kampą ir laimime vietos ten, kurios trūksta renovuojamose objektuose. Šitai skaidriai galim matyti mikroskopinę apšiltinimo medžiagų sandarą. Tai kodėl tai yra svarbu? Todėl, kad būtent medžiagų sudėtis praktiškai ir lemia jų savybės. Mes nesakom, kad vienos medžiagos yra blogos, kitos geros, nieko panašaus. Tiesiog jos yra skirtingos. Tai jeigu žiūrim į batų sandarą mikroskopinį, tai yra tokia EPS, XPS, tai yra tokia sandara ir pirai fenoliai yra uždarų porų struktūra, kuri yra panaši kaip bičių korio. Ir šitos dvi medžiagos yra pagrindinis dalykas tas, kad juose yra užkapsuliuotas oras. Šitose medžiagose yra užkapsuliuotas inertinės dujos. Oro, sauso nejudančio oro šilumos laidumo lambda koeficientas yra apie 0,025. Tai sąlygoja medžiagų, izoliacinių medžiagų storius, šitie parametrai. Tai va, tai kaip matant batos, EPS, XPS, pirai, fenoliai ir VIP tai yra vakuuminė izoliacija. Vakuuminė izoliacija tai yra vakuumo pagrindu sukurto izoliacinė medžiaga, galbūt jinai renovacijai ir nebus naudojama, bet naujoje statyboje iš tikrųjų yra vietų, kur jinai panaudojama ir jos efektyvumas yra iš tikrųjų ypatingai didžiulis. Sekanti savybė, kuri ypatingai aktuali renovacijoje ir apskritai statyboje, tai yra degumo atsparumas degumui medžiagų ir sistemų. Taip kad mūsų pristatomos ir naudojamos medžiagos, iš tikrųjų, jos turi pakankamai aukštą degumo parametrus. Tai yra, jeigu žiūrėti pyro, tai yra polizocenurato plokščio anglėjimo temperatūra virš 400 laipsnių, o fenolio putų plokščių yra net virš 1000 laipsnių. Švedijai šitos izoliacinės medžiagos leidžiama naudoti bedangų visų tipų pastatuose. Lietuvoje mes turime ir privalome ir tą atliekame, tai yra gaisrinių tyrimų centre, yra atliekamos bandymai ir gaunamos ataskaitos konkrečiai sistemai. Štai taip atrodo tokios ataskaitos, kurios įvardina būtent sistemos atitikimą tam tikrai klasei. Kaip žinote, sakykime, kabinamuose fasaduose reikalavimas, kad sistema turi turėti ne mažiau kaip BS3D0 klasę,
mūsų atvejais dažniausiai mes gaunam BS1 D0. Čia, aišku, priklauso nuo galutinės dangos, kuri naudojama fasado apdailai. Taip pat yra atlikta daugelis kitokių bandymų, kurie konkrečiai leidžia parinkti tinkamus tvirtinimo elementus, tinkamą karkasą, vėlgi priklausomai nuo apdailinių plokščių medžiagų, nes svoriai būna skirtingi, turim padarę objektus, kur, sakykime, vieno kvadratinio metro apdailos plokštė svėrė ir po 60 ir 80 kg ir viskas yra puikiai veikia ir yra saugu. Dar vienas parametras, kuris iš tikrųjų tampa ypatingai svarbus pasikeitus energiniam efektyvumo klasėm ir, kaip žinot, nuo šių metų įžengėm į A+ klasę naujoje statyboje. Tai neišvengiamai ir renovuojami pastatai, jie tą linkmę judės ir tos energinės klasės bus didinamos, tai yra sandarumas. Sandarumas yra tiesiog iš tikrųjų priklauso nuo projekto ir darbų atlikimo kokybės, tačiau naudojant modernės izoliacijas jį pasiekti labai nesudėtinga. Tai vėlgi, visos šitos savybės, kurias išvardinom, jos iš tikrųjų suteikia tam tikrus didžiulius privalumus, naudojant jas renovacijose. Dabar konkrečiau pakalbėsim apie konkrečius sprendimus, kurie yra taikomi skirtingose, sakykime, fasadose ir skirtingose renovuojimo objektų vietose. Tai būtų kabinamo fasado. Kabinamas fasadas, mes sakom, turbūt visi gal prie šito dar nepripratę, tiesiog žinot, kaip po tą žodį ventiliuojamas fasadas. Kadangi mūsų medžiagos, jos praktiškai visiškai neįkeria drėgmės, tai jom ventiliuotis nėra jokio poreikio ir už tai ta pati formuluotė yra suvedama į tai, kad yra kabinamas fasadas. Jeigu turime lygias sienas, kas galbūt renovuojamuose pastatuose būna retai, bet naujos statyboje tai galima pasiekti, tai paprasčiausia sistema tai yra su omega profiliu, prie omegos profilio tvirtinimo apdailos plokštės. Renovacijoje daugiau naudojama yra gembi sistema, tuo būdu leidžianti pasiekti, išlyginti nelygumus fasadų. Principinė schema ir palyginimas, kaip skiriasi šitos dvi sistemos. Tai jeigu dabar naudojama tradicinė ventiliuojamo fasado sistema yra paremta tuo, kad pirmiausia yra sukalami kronkšteinai arba jambės ir po to ant jų yra maunama izoliacinė medžiaga, tada tvirtinamas karkasas ir kabinama apdailos plokštė. Tai mūsų atveju yra truputėlį kitaip. Pirmiausia, prie atitvaro priklijuojama izoliacinė medžiaga ir po to per ją yra jau tvirtinamos gembės su inkariniais varžtais, kurie iš tikrųjų labai lengva paskaičiuoti jo šilumos laidumo koeficientus ir jie yra labai minki. Tai tokia sistema, kas liečia šalčio arba šilumos laidumo tiltus, vadinus, jinai yra ženkliai pranašesnė tuo, kad jie labai lengva apskaičiuoti. Kaip pavyzdį, jeigu naudojamas nerudėjančio plieno ankeriai, tai vėlgi tai yra 4 kartus efektyviau, negu naudojant cinkuoto plieno. Ir taip toliau, ir taip toliau. Tai va, tai esminis dalykas, kad čia yra neskaičiuojama, tai kad suskaičiuot, kuo didesnė gembė, tuo didesnis storis izoliacinės medžiagos, kuo didesnis izoliacinės medžiagos storis, tuo didesnė gembė. Ir atsitinka toksai, sakykime, užburtas ratas, kur yra labai sudėtinga suskaičiuoti šalčio tiltus. Yra sistemos, kada naudojama nerudėjančio plieno sistemos tvirtinimai, bet ten jau tada atsiranda kiti klausimai, kurie yra finansiniai. Tai ką mes norime ir pristatinėjame rinkoje ir tas iš tikrųjų labai pasiteisina, tai būtent, sakykime, sistemas kartu su fibrocementinėm latonitų plokštėmis, tai būtent dėl to, kad tai yra kokybės ir kainos santykis yra iš tikrųjų ypatingai geras ir turi didelių privalumų. Tai vienas iš tokių dalykų, kad plokštės yra pristatomos ir supjaunamos parengus projektą
konkrečiai kaip Lego. Tai tie dalykai leidžia praktiškai sumažinti papildomas išeigas net iki 3%. Toliau plokštės yra dažomos įvairiomis spalvomis, už tai tai suteikia, sakykime, plačią galimybę įsirinkti norimą spalvą ir gali būti padengtos antigrafiti danga. Nu, ten, kaip girdėjote, jau ten liktai sugaudė tos pešėjus, bet neaišku, ar tai nebus vėl postumis naujiem atsirasti. Tai šitos plokštės turi C ženklinimą, jos pristatomos Lietuvoje jau 5 metai, kiekvienais metais padaroma yra apie 100 tūkstančių kvadratinių metrų fasadų į įvairios paskirties, tiek renovuojimo daugiabučių, tiek visuomeninės paskirties, tiek mokyklų, sporto kompleksų ir taip toliau. Tai vat atrodo, sakykime, fasadai žaismingai panaudojant skirtingus spalvų derinius, kas leidžia iš tikrųjų labai pagyvinti patį estetinį vaizdą. Na, tai dabar kai kurie keletas iš pavyzdžių renovuotų daugiabučių būtent su mūsų tom pristatymų sistemom. Čia buvo šio daugiabučio renovacija, matyt, prieš 3 metus dar ir buvo panaudota kabinama fasado sistema su keraminėm plytelėm. Tiesiog rodom, kad variantai yra įvairūs. Kyla klausimų dažnai užsakovom arba gyventojim, kurie ateina ir sako, nu gerai, bet mūsų namas yra labai kreivos sienos. Čia kaip pavyzdys įdėtas, kad matytumėt čia Prienuose, buvo namas baltų silikatinių plytų statybos, kurį statė dar sovietų laikais rusų kariuomenės dembeliai. Jeigu žinot, tai tie žmonės, kurie jau lieka keli mėnesiai ir jos prieš išeinant į atsargą, jos paleidžia atlikti darbus. Tai įsivaizduojat, kokios kokybės būna tie darbai. Tai čia iš tikrųjų buvo iššūkis didžiulis, tai būtent buvo sienų kreivumas ir kurį rangovas puikiai susitvarkė, kaip jau minėjau, per gembio sistemą ir kitus dalykus įsprendė ir prieš tai vaizdelis tokio, kuris buvo labai labai nikus ir galutinis rezultatas. Kaip mato, tai visi šitie sprendiniai, ką noriu pasakyti, kad jie ne tik pakelia ir pakeičia estetinį pastato vaizdą, bet tai yra ilgamžiai sprendimai. Kaip jau sakiau, kadangi medžiagos ypatingos to, kad jos nesensta ir nekeičia savo parametrų, tai apšiltinus tokia sistema, pastatas sandarus išliks praktiškai per visą savo gyvenimo laiką ir natūralu, kad jau vertė pačio pastato tokio ir tokio gyventojam atitinkamai sukuria pridėtinę vertę. Taip, kad ta investicija, kad čia baiminasi ir visi skaičiuoja, žmonės praleidžia vieną tokį esminį dalyką, bet pati to būsto vertė jinai irgi pasikeičia. Turime irgi nemažą pavyzdžių, kur renovuoti ne tik gyvenami pastatai, būstai, bet ir visuomeniniai pastatai. Šitas projektas yra dabar Highway verslo centras, tai jisai pirmas iš visuomeninių pastatų gavo A klasės įvertinimą, žemesnis A plus klasės energetinį įvertinimą. Buvo atlikti stambaus masto sandarumo bandymai, kur fasadai atitiko puikiai ir gavo tokį rezultatą. Yra atliktos renovacijos ligoninių, Panevėžio respublikinė ligoninė, Kauno klinikinė ligoninė. Tai čia tiek apie kabinamus fasadus. Kita dalis, ką norim pristatyti, tai yra fenolio dirvų izoliacinės plokštės, kurios pasižymė savo ypatingom savybėm. Tai yra šilumos laidumo koeficientas yra dar geresnis negu pyrų polizocenuratų ir degumas, sakykime, šitie gaminiai, jie turi patys iš savęs B1D0 degumo klasę, už tai jų panaudojimas galimas tiek angokraščių šiltinant, tiek kitus fragmentus, kur reikalinga būtent tokia atsparumo ugniai degumo klasė. Turim su šitom plokštėm yra ir tinkuojamos sistemos, kurios turi ETA sertifikatus su kai kuriais gamintojais tinkų sistemų tikimo
Ir čia, jeigu pasižiūrėti per storių proporcijas atitikmenį, tai jeigu žiūrim A klasį, čia kai buvo reikalavimai dar praeitais metais, tai paskaičiuota tiesiog imant vienodos atitvarus paskaičiuota, jeigu tai daromas su vata, tai 30 cm grubiai, neoporas 25, fenolis 16. Renovacija galbūt tai nėra aktualu, išskyrus, kaip jau minėjau, tą komfortą, bet naujoje statyboje tas ypatingai aktualu, kadangi tie sutaupyti centimetrai, jeigu tai yra senamestis ir, sakykime, užstatymo plotas ribotas, o parduodamo ploto kvadratas kainuoja 1000 eurų, tai įsivaizduojat, bet kokiam investuotojui kaip paaiškini, kad jisai gali laimėti papildomus 10-15 cm parduodamo ploto, tai jam visa matematika susidėlioja labai greitai. Tai, va, tai kaip minėjau, turim ETA sertifikatus, kurie yra privalomi tinkuojamom sistemom ir renovuojant daugiabučius ar kitus pastatus, jie yra privalomi tie dalykai. Tai vat partnerystėje dirbam su Weber Sangobeno, kurie iš tikrųjų gali pateikti visus reikiamus produktus į tokias sistemas. Kaip jau sakiau, apie kalbėjau angokraščius. Va čia yra pavyzdys iš Klaipėdos renovacijos, kai yra naudojama kabinamo ventiliuojimo tiksliau, čia ne su mūsų izoliacinėm, bet čia su vatos izoliacija, naudotos plokščias tiktos, bet angokraščiai jie jau šiltinami šitą medžiagą, kadangi tai yra didžiulis efektyvumas ir atitinka tada priešgaisrinius reikalavimus. Tas pats yra su balkonais, čia aišku, jeigu būtų nuimtas turėklas, tai jis būtų tobulas šitas mazgas, nes tada visas balkonas būtų izoliuotas nuo šalčio. Kaip pavyzdys, padaryta daugiabučio modernizacija Pavasario gatvėje Vilnius, kur, matot, skirtingų medžiagų panaudojimas vienam pastate. Gyventojai patys paprašė, kad į balkonus būtų būtent sudėta tokia izoliacija, kadangi taip jie laimėjo papildomus 15 cm savo balkono ploto, kas prie siauro balkono, kuris buvo 90, būtų jiem tiesiog pavirtę tiesiog nu, prancūziško balkonėlio. Šitos medžiagos, fenolio dirvų plokštės, jos yra tinkamos ne tik išoriniai, sakykime, izoliuojant pastatus iš išorės, bet ir pastatam, kurie yra saugomi kvado ir, sakykime, kur negalima judinti ar liesti išorės, yra galima daryti renovaciją arba šiltinimą iš vidaus. Aišku, šita tema yra pakankamai slidi, kadangi reikia skaičiuoti kokį maksimalų storį. Bet, sakykime, iki 10 cm, tai yra mūsų klimatiniam sąlygom, yra pakankamai saugu. Tai yra padaryta Europoje begalės UNESCO saugomų paveldo pastatų, būtent su tokia sistema. Tai mūsų yra kaipo tikslai, tai yra mažinant izoliacijos storį, mažinti energijos nuostolius ir didinti pastatų energinį efektyvumą bei ilgamžiškumą. Taipogi mes iš tikrųjų padedam tiek projektuotojams, tiek architektam, tiek žmonėm, kurie konkrečiai reikia kažkokio konkretaus sprendimo, padedam atlikdami skaičiavimus, konsultuodami ir teikdami visokiojopą informaciją. Ką iš to gauna vartotojas? Vartotojas gauna tai, kad, kaip jau sakiau, mūsų medžiagos nesensta, už tai šildymo išlaidos nedidėja. Ir kaip jau minėjo prieš tai pranešėjo apie draudimus, jeigu gyventojai atlieka tą techninio prižiūrėtojo vaidmenį ir iš tikrųjų sudėlioja viską, kad būtų atlikta rangovas taip, kaip turi atlikti, tai šitie klausimai prie jų grįžti nereikia niekados. Toliau, ką aš jau sakiau, bet dar kartą noriu pasikartoti, kad procesai su šitom medžiagom jie vykdomi virš 2 kartų greičiau negu su tradiciniam. Tai jeigu žiūrėti šios vasaros pavyzdį Lietuvoje, kada keurai lyjo ir visą laiką, tai praktiškai bet kokia renovacija su vatiniais arba tai izoliacinė medžiaga yra komplikuota. Todėl, kad nu,
drėgna, šlapia, šlapta izoliacija, žmonės dirbti su ją negali. Mūsų atveju, kadangi jinai neįgeria vandens, tai tie darbai galimi, kaip mes sakom, kad gali vykti darbai tokiom sąlygom, kokiom gali dirbti žmogus. Tai yra ar žiema, ar lietus dirbti galima. Kitas dalykas, kas yra labai populiaru net Skandinavijoje, tai tie patys Suomiai dėl tos trumpos vasaros, jie pasidaro pastatų apšiltinimą, susideda iš rudens, tai vadinasi, ir palieka. O po to jau galutinę apdėlą daro, sakykime, pavasarį. Tai ką turi, tai vadinasi, turi pusę metų, jau pastatas yra izoliuotas, jau šildymo kaštai mažėja, gali atlikinėti darbus viduje tvarkytis, jau pas tave viskas veikia, o po to jau tą grožį, kaip aš vadinu, jau gali susidėti tada, kai bus tinkamas laikas. Tai yra mūsų puslapis, kuriame iš tikrųjų labai daug ką galima pamatyti skirtingai nuo kitų, kad einant būtent per sprendimus. Jūs surandat sprendimus, jūs pasižiūrit ir tada jau jūs naviguoja į kokį, kaip tos sprendimus atlikti, su kokiom medžiagom, su kokiom sistemom, su kokiais partneriais. Tai ačiū labai uždėmesi, jeigu kils klausimų, prašom, reikia.